Pirma pinigai, po to nuomojamų būstų sąrašas. Tokiu principu dirbančiomis agentūromis patikėję klaipėdiečiai dažnai lieka ir be pinigų, ir be buto. Deja, jie yra pasirašę tokias sutartis, dėl kurių paskui pretenzijas reikšti labai yra sunku. Jau auga sezoninių darbų pasiūla. Tačiau vasarai darbo norintys moksleiviai dažnai lieka nieko nepešę. Jeigu tai darbas surištas su pinigėliais, moksleivių kol kas nelabai pageidauja. Atsargiai erkės. Šiemet jos pabudo visų mėnesių anksčiau nei pernai. Jos ropoja ir pradeda ieškoti savo aukų. Šios ir kitos temos laidoje Klaipėdos savaitė šeštadienį 20 val.